Sveiki, aš Rytas. Aš nedalyvausiu Europos parlamento rinkimuose, tačiau galiu dalyvauti Europos egzamine. Ir tam, kad jum ir mum būtų lengviau atsakyti tuos 10 klausimų ir laimėti kelionį į Briuselį, tam mes čia kalbame su Europos atstovybės Lietuvoje vadovu Arnoldu Pranckevičiumi. Labą dieną. Labas rytai. Gerai matyti. Kaip gyvenat? Puikiai, gražus pavasaris ir tikrai labai ypatingas laikotarpis. Jau pripratau tikriausiai prie Brexito. Na, aš ir pripratau, ir ne, ir labai noriu, kad jis su mumis nebebūtų, nes labai ilgai prikaustęs yra mūsų dėmesį, mūsų taip pat mintis, ir jau beveik 2 metus dažnai apie nieką kitą nešnekam, tik apie Brexitą. Bet jūs suprantat, kad to galėjo ir nebūti, nes kaip šnekėjo žmonės, kai Brexitas prasidėjo, kad viskas pabaiga Europai, Europai Brexitas tapo kaip juodoji skylė, kurią visi matėm, nes jinai paviešinta. Iš tikrųjų buvo tokia grėsmė, ar ne, kai įvyko Brexit referendumas 2016 metais, birželio 23 dieną, tuo met kitą rytą mes visi atsibūdome ne tik išsigandę, bet ir bijodami, kad tai gali sukelti tam tikrą, na, tokią domino reakciją visoje Europos Sąjungoje, ar ne, kad bus kitos valstybės, kaip antai Olandija ar bet kuri kita, kuri gali pasekti Britanijos pėdomis. Tai neįvyko. Tai neįvyko ir ką mes matome dabar, jau praėjus iš tikrųjų beveik 3 metams po referendumo, kad Brexitas vietoj to, kad mūsų skaldytų, mus dar labiau suvienijo. Ir žinai kodėl? Todėl, kad valstybės narės derėjosi per tuos 2 metus labiau vieningai negu bet kada anksčiau. Ir derėjosi su vienu kumščiu, su vienu derybininku, su vienu mandatu ir su didžiulė disciplina ir drausme. Tai paradoksaliai mes matėme, kad, na, papuolusi į didžiulę bėdą Europos Sąjunga, matydama vieną iš savo valstybių narių paliekant Europos Sąjungą, ji susivienijo, nelaimėje susivienijo. Bet kaip pats sakėt, kad galbūt tai galėjo sukelti domino reakciją, bet tarkim visai neseniai Lenkija irgi po truputį labai mažai, bet prasidėjo svarstančių galų. Lenkijos išėjimas iš Europos Sąjungos reikėtų tokio. Tai vis tiek tokie maži pasvarstymai yra, bet manot, to nebus? Tikrai ne. Tikrai ne, nes visos valstybės narės net negalvoja apie tai. Niekas net negalvoja rengti referendumo panašaus į Jungtinės karalystės. Visi pamatė, į kokią bėdą valstybė pakliuvo, ar ne. Ta drama, kuri iki šiol tęsiasi ir be iškios pabaigos. Tikrai nežinome dar, kuri Viljamo Šekspyro drama apibūdins galutinį rezultatą. Ar tai bus Hamletas, ar tai bus audra, ar tai bus daug triukšmo dėl nieko, ar ne, kur daug patriukšmausim, bet nieko neįvyks. Bet visi mato tą didžiulį skausmą, kuris išgyvena Britų visuomenė, kokia jinai yra susiskaldžiusi, kokia pasidariusi neveiksminga ir politinė bendruomenė, nesugebanti rasti išeities ir bendro sutarimo Jungtinės karalystės parlamente. Ir tai daugulį pasakė, kad toks kelias yra labai pavojingas. Eiti į referendumą su labai neaiškiomis pasekmėmis ir su labai galimai neigiamas pasiekmėmis ekonomikai. Kalbant apie Lenkiją ar apie Vengriją, tai tų šalių piliečiai labai stipriai palaiko Europos Sąjungą. Ir paradoksaliai mes matome, kad nuo Brexit referendumo visoje Europos Sąjungoje pakilo tikėjimas Europos Sąjunga. Lietuvoje kasmet po 2% ir netgi Jungtinėje karalystėje irgi užaugo pasitikėjimas Europos Sąjunga 2%. Lenkijoje, Vengrijoje taip pat, ir ten vyriausybės tikrai apie tai nešneka. Ten apie ką šneka opozicija, jinai bando, na, rinkiminiais sumetimais gazdinti, kad ši vyriausybė gali išvesti Lenkiją iš Europos Sąjungos, bet tikrai ši vyriausybė neturi tokios intencijos. Kodėl Brexitas vis dėlto nepatapo tą juodąją skylę, o atrodo, kad kaip tik juodoji skylė traukia tą Jungtinė karalystė. Jo, Jungtinė karalystė. Nes, manau, dėl to, kad Europos Sąjunga yra krizių sąjunga. Mūsų visa istorija per 60 metų buvo bandymas eiti nuo krizės prie konsolidacijos, ar ne, nuo problemos iki problemos sprendimo, ar ne. Tai yra toks nuolatinis kūrinys, nuolatos besikūrinti sąjunga. Ir kai mus kas nors išbando didelė krize, mes sustiprėjom. Štai 2008 metais buvo globali finansų krizė, mes po jos sukūrėme bankų sąjungą, Europos stabilumo mechanizmą, išgelbėjom Graikiją ir panašiai. 2015 metais, gal pamini, buvo migracijos krizė, didžiulė krizė pabėgėlių iš Sirijos kontekste. Ir ten mes irgi pamatę tą didelę humanitarinę problemą ir mūsų išorės sienų na skylėtumą, ėmėmės žingsnių. Įkūrėme Europos sienų ir pakrančių apsaugos tarnybą,
sustiprinom Frontexą, kuris užsiima sienų apsaugą ir panašiai. Tai čia irgi Brexitas buvo dar viena tokia, na, didžiulė bėda ir didžiulis smūgis Europos Sąjungai ir vietoj to, kad jis ją nužudytų, jis ją sustiprino. Taip. Valstybės narės suprato, kad egzistenciškai labai svarbu šį projektą išlaikyti ir manau dėl to jos laikosi taip vieningai šiandien derėdamosis su Jungtinė karalystė. Tai sakot, kad Europa dabar stiprėja, ne? Tai tarkim, pereikime prie IT srities. Kinija ir JAV yra, tarkim, jeigu mes pasirinktume, kad čia vyksta sprintas ar maratonas, tai jos jau seniai išbėgusios. Europa atrodo, kad kažko dar dėlis. Ar mes kažko nematom? Tikrai taip, Rytai, esi teisus. Mes, europiečiai, per daug bijom rizikos. Skirtingai nei amerikiečiai ar kinai. Ir dažniausiai pirmą pasveriam viską, apsvarstom, o tik po to veikiam, ar ne? Ir mums labai svarbios taisyklės, reglamentavimai, įstatymai ir panašiai, nuspėjamumas. Ir dėl to dažnai inovacijų pasaulio Europa atsilieka. Jeigu 2006 metais iš 10 svarbiausių pasaulio įmonių tik viena buvo modernių technologijų, šiandien jų yra 7, 5 iš jų yra skaitmeninės ir nei vienos iš jų nėra iš Europos. Jos visos yra iš Amerikos arba Kinijos. Ir čia būtent, kad žiūrint į ateitį, Europos komisija sako, mes turime susiimti, nes kitaip mes pralošime konkurencinį kovoj amerikiečių ir kinų atžvilgių. Ir mes turime daug daugiau investuoti į inovacijas, į mokslą ir tyrimus ir į modernias technologijas. Ir dėl to siūlome tarp kitko ateities biudžete didžiausią istorijoje 100 milijardų eurų biudžetą Europos horizontui, kuris būtent yra skirtas mokslo ir tyrimos. Nes kitaip, iš tikrųjų, Europa gali nesuspėti su pokyčiais. Bet, sakot, žodžiai yra, kad jau reikia stiprinti, bet darbų kažkokių matoma ateityje, nepaisant to, kad pinigai skiriami. Ar... Jau yra dabar nemažai darbų. Europos Sąjunga kuria skaitmeninę vidaus rinką, ar ne? Mes turime vidaus rinką, kurioj laisvai, kaip žinai, juda, kas juda? Žmonės, kapitalas, ar ne, paslaugos ir prekės. Ir mes norime, kad būtų dar penktoji judėjimo laisvė, tai yra duomenų judėjimo laisvė. Nes duomenis šiais laikais yra naujasis auksas. Ir labai vertinga, iš tikrųjų, ne tik prekė ir paslauga, bet iš viso labai vertingas dalykas. Ir dėl to mes norime, kad vidaus rinkoje nebūtų sienų. Dėl to jau yra įgyvendos naujos direktyvos, kurios naikina geoblokavimą, kur tu gali internetinėse parduotuvėse pirkti, nepaisant to, kur tu esi, kurioje valstybė ir kurios valstybės internetinė parduotuvė tu naudojasi. Jau dabar roamingo kainos ar ne, yra sumažėjusios iki beveik niekinių ir kur mes galime mobilius duomenius krautis, bet kur esant Europai, nesijaudindami dėl telefono sąskaitos, jau dabar yra labai plati Wi-Fi politika ne tik sostinėse, bet ir regionuose, kur mes diegiame internetą atokiausiose regionuose Europoje ir norime, kad visa Europa būtų kuo įmanoma labiau susieta. Ir jau dabar mes turime atnaujintą ir labai įdomų pasauliui visam asmens duomenų apsaugos reglamentą. Bendrą duomenų apsaugos reglamentą, kuris visiškai iš naujo nubrėžia taisyklės. Kaip mes, kaip piliečiai, turime elgti su savo duomenimis, kas juos turi teisę laikyti ir kokiais tikslais. Ir iš esmės įvedė, aš kaip vadinčiau, skaitmeninę higieną į kiekvieną iš mūsų gyvenimą ir kartu ir valstybės gyvenimą. Taigi Europa tikrai yra labai daug ką nuveikusi per tuos du pastaruosius metus, taip pat ir stiprant kibernetinį saugumą, kaip antai kuriant naują kibernetinę saugumo agentūrą Graikijoje, ar kuriant kibernetinę strategiją, kuriant kibernetinės greito reagavimo pajėgas, kurioms vadovauja Lietuva ir panašiai, kuriant kovos prieš dezinformaciją paketą, tam, kad mes daug efektingiau kovotume su dezinformacija internete ir kartu baudžiant tuos, kurie nesilaiko konkurencijos taisyklių. Tai pačios garsiausios Europos Sąjungos baudos, komisaras Vestager būtent ir nukreiptos prieš interneto galiūnus, ar ne? Google, Facebook, Amazon, Apple ir kitus, tam, kad jie žaistų pagal taisyklės ir kad skaitmeninėje erdvėje tikrai būtų laisva konkurencija. Ar tarkim galim tikėtis, kad skaitykim po 5 metų, ar po daugiau mes turėsim, tarkim, Europos bendrą projektą, bendrą tarkim, telefonų ar kompiuterių pramonę, kad būtų bendras Europos produktas? Na, iš tikrųjų, aš tikiuosi, kad taip. Ir pavyzdys yra kosmoso tyrimai, kur mes
Irgi per pastarąjį dešimtmetį sugebėjome sukurti Galileo navigacinę sistemą, kuri šiandien yra tikrai antra pagal svarbą pasaulyje po GPS ir yra kuriama nauja sistema EGNOS. Ir tai yra Europos Sąjungos mokslininkų produktas, Europos valstybių narių bendra investicija, kuri yra pasaulinio lygio. Ir kodėlgi ne mokytis iš šitos patirties inovacijų pasaulyje ir kitose sritise. Pats pradėjai pokalbį nuo juodosios skylės ir kas pirmąją juodosios skylės nuotrauką pasaulyje pateikė, būtent Europos Sąjungos remiami mokslininkai. Tai irgi buvo Europos Sąjungos projektas. Tai rodo, kad jeigu mes tikime, jeigu mes turime svajonę, jeigu mes suprantame, kad Europos Sąjunga nėra tik tai pelė šiame pasaulyje, bet yra lyderė, mes galime tą pasiekti. Jeigu mes investicijas nukreipsime tikslingai. Ir dėl to yra toks svarbus tas 100 milijardų eurų biudžetas mokslo ir tyrimams, iš kurių 9,2 milijardo bus skirti skaitmeniniai Europai, būtent visiems projektams, kurie susiję su skaitmenizacija, robotizacija ir panašiai. Europos Sąjunga dar turi kitą projektą – mažinti plastiko kiekį. Ir žmonės sako dabar, kad Briuselis viską už mus sprendžia, čia ne mes nusprendėm, čia ne mūsų valdžia nusprendė, čia Briuselis nusprendė. Taip yra ar ne? Aš labai norėčiau sutikti tą Briuselį, nes dar nesusitikęs jo. Aš esu gyvenęs Briuselį 11 metų, bet pono Briuselio, kuris už mus viską sprendžia, aš dar nesu matęs. Nes tame mieste aš matau valstybių narių ministrus, aš matau iš valstybių atvažiavusius atstovus į Europos parlamentą, aš matau Europos Sąjungos valstybių piliečius, kurie dirba Europos komisijoje. Tai yra tie patys Europos žmonės, o ne žmonės iš kitos planetos, kurie daro sprendimus, o kurie daro sprendimus sąsojai su nacionaliniais parlamentais ir gavę mandatą iš valstybių narių, ar ne? Tai iš tikrųjų kartais tas mitas, kad už mus kažkas kažką nusprendžia, yra visiškai netikslus. Ir dėl plastiko taip pat, dėl plastiko direktyvos, kurią žino pasiūlė Europos komisija, bet kuriai pritarė visiškai neseniai Europos parlamentas, tiesiog rinkta Europos institucija, ir kuriai pritarė Europos taryba, Europos vadovų taryba, kurioje renkasi Europos Sąjungos valstybių narių ministrai, vyriausybių nariai, ar ne? Tai iš tikrųjų tai yra bendras sutarimas visų Europoje, kad mums reikia kovoti prieš vienkartinius plastiko gaminius. Bet kam mums to reikia, kam mums kovoti prieš tos plastikinius, jeigu žiūrėkit, kai mes numirsim, vis tiek dar pasaulis ar taip nebus sugadintas. Nebus dar pakilęs iki Vilniaus pasiekęs vanduo, ane? Ir kam tada mums, dėl ko mums reikia tą? O kaip dėl mūsų vaikų ir anūkų? Aš kur reikia tą balansį galvoti? Po manęs nors ir tvanas, tai... tai va, ar ne? Bet indėnų yra labai sena išmintis, kad mes šitą planetą perimam iš savo senelių, mes ją pasiskolinam iš savo anūkų. Ir dėl to labai labai svarbu galvoti, kokia planeta bus po 100, 200 ar 1000 metų. Ir mokslininkai yra labai negailestingi. Jungtinių tautų mokslininkai sako, kad mes turime 12 metų tam, kad pakeisti tendenciją, tam, kad pakeisti labai pražutingą klimato kaitos perspektyvą, labai intensyvėjančius gamtos stichijos atvejus visame pasaulyje, potvinius gaisrus, žemės drebėjimus ir panašiai. Ir tam mums būtina sumažinti klimato atšilimą iki 1,5%. Pusantro laipsnio, atsiprašau. Ir jeigu tas neįvyks, mes galime tikėtis labai, labai dramatiškų pasiekmių. Tai plastikas yra tik vienas iš elementų. Kodėl plastikas, paklausi manęs, ar ne? Dėl to, kad plastikas yra pagrindinė šiuo metu šiukšlė mūsų vandenynuose. 80% visų atliekų vandenynuose pasaulyje yra plastikas. Europos Sąjungoje 50%. Europos Sąjungoje kasmet 25 tonas plastiko išmeta lauk, ar ne? Ir mes matome, kad tai ne tik tai teršia mūsų vandenynus, jūras ir upes, bet tai papuola ir ant žmonių stalo. Kaip taip atsitinka? Plastikas papuolis į vandenį, išsiskaido į mažesnes dalelės, kurias valgo planktonas, planktoną valgo žuvis, mes valgome žuvis ant savo vakarienės stalo ir plastikas sugrįžta į mūsų organizmą ir kenkia mūsų sveikatai. Tad vienkartiniai plastiko dirbiniai mūsų manimo yra žalingi ne tik gamtai, bet ir mums patiems ir dėl to reikia su jais kovoti. Taip, tai čia, kaip matote, mes dabar su Arnoldu turime kaip tik tokius iš bambuko ir kažko dar, bet ne plastiko, pagamintos. Tai sakot, kad Briuselis stengias dėl mūsų vaikų, ane? Europos Sąjunga, valstybės narės ir parlamentai stengiasi taip dėl mūsų visų. Taip, bet
Lietuvoje nevyko referendumo dėl šito labai svarbaus dalyko, tai ar galima sakyti, kad mes sprendžiam? Nu, referendumai ir tai vyksta tik dėl egzistencinių klausimų valstybės pasirinkimo prasme. Lietuvoje, ar ne, mes turėjome referendumą dėl konstitucijos, dėl ES narystės, dabar turėsime dar porą referendumų, tačiau dėl kasdieninių politinių sprendimų, juk ir Lietuvoje mes neturime referendumo dėl to, kokia yra mokesčių reforma, kokia yra švietimo reforma, ar ne, kokia yra sveikatos reforma. Mes pasitikime politikais, kuriuos mes renkame ir kurie mus atstovauja. Taip pat ir europiniai politikai, ne dėl kiekvieno klausimo vyksta referendumas. Taip. Ir paskutinė tema, jūs dalyvausite Europos parlamento rinkimuose, bet kam tuose rinkimuose verta dalyvauti jaunimui? Ką Europa duoda jaunimui? Aš manau, kad jaunimas gali pažiūrėti savo britų draugų pavyzdį. Britų jaunimas labai vangiai dalyvavo 2016 metų referendume ir daugiausiai dėl tų priežasčių, kad jie galvoja, kad vis viena laimės tie, kurie pasako Europos Sąjungą, jie galbūt nebuvo susidomėję to referendumu, kiti pasirinko gerą orą, jūrą ar muzikos festivalius ir kitą dieną grįžę namo graužėsi, atsibūdė su skaudančia galvė, pamatė rezultatą, išėjo šimtais tūkstančių į Londono gatves su Europos Sąjungos vėliavomis ir su plakatais, kad seneliai pavogė mūsų ateitį. Tai aš jiems atsakyčiau, taip, seneliai pavogė jūsų ateitį, nes jūs neėjote balsuoti. Nes jūs atidavėt savo balsą kažkam kitam. Ir jaunam žmogui šiandien neužtenka vien tik tai būti aktyviam socialiniam medijoje, dalinantis ar ne, ir įvairia informacija ir būnant pilietiškam Instagramui, reikia tą pilietiškumą kartu parodyti ir realybėje. Nes kitaip, už svarbiausius sprendimais gali pasakyti kiti. Tai aš nesakau jam žmogui, kad jis privalėtų pavogti ir paslėpti močiutės paso. Ne. Kartu su močiute reikia eiti balsuoti, bet savo balso jokių būdų niekam netiduoti. Nei tėvams, nei seneliams, o pačiam turėti savo nuomonę ir aktyviai ją išreikšti. Bet kam tada Europa iš vis reikalinga jaunimui? Gal geriau mums būtų be Europos? Na, turbūt tu geriausiai sakytum labiau negu aš, bet aš kiek pastebėjau iš jaunų žmonių pasakojimų važiuojant per Lietuvą, kad jie nebeįsivaizduoja kito pasaulio. Ar ne? Nei dabartinio, kur Lietuva yra Europos Sąjungos narė, kurie gali ne tik džiaugtis laisvėmis, laisvė judėti, laisvė mokytis, laisvė keliauti, visoje Europoje pažinti kitas kalbas ir kultūras, bet kur tu iš esmės gali save pilnai išreikšti, kur tu turi demokratija, žmogaus teisės ir teisės viršenybė, galų gale turi taiką, taikos projektą ir taikos garantiją, kurią Europos Sąjunga jau 60 metų dovanoja mums visiems čia esantiems. Tai iš tikrųjų tos galimybės, jos yra didžiausios pasaulyje. Tai yra ne tik aukščiausi standartai maisto ar vandens ar aplinkosaugos prasme, bet yra aukščiausi standartai žmogaus teisų prasme. Ir nereikia toli važiuoti, vos už 40 km nuo čia Vilniaus, kad pastebėti kitą valstybę, kurio nėra. Laisvų rinkimų nėra teisės viršenybės, kur yra vienas prezidentas jau beveik 30 metus, o čia Lietuvoje mes turėsime rinkimus visai neužilgo, turime 9 kandidatus ir nei tu, nei aš nežinome, kas laimės. Tai yra tikroji demokratija ir tai yra didžiulė vertybė. Būnant Europos Sąjungoje mes galime išsaugoti tas teisės ir jauniems žmonėms sudaryti galimybės kurti save, investuoti į save, į savo žinias ir savo asmenybės ir džiaugtis atviru pasauliu. Tai sakot, kad verta jaunimui dalyvauti Europos parlamento rinkimuose vien dėl to, kad jiem patiem yra geriau. Jiem patiem Europos suteikia privalumų. Ne tik dėl to. Aš manau, jiems verta dėl to dalyvauti, kad jie išsakytų savo nuomonę, kokios jie Europos nori. Ir kad jie dalyvautų kūrime. Lietuva jau 15 metų yra Europos Sąjungoje ir laikas subręsti. Laikas turėti savo nuomonę dėl Europos ateities. Laikas ne tik imti, bet ir duoti. Dalyvauti aktyviai. Ir jeigu kartais galbūt senesnė karta na, to nerodo ir nedemonstruoja, tai yra puiki galimybė jaunimui ir jaunajai Lietuvos kartai perimti iniciatyvą. Balsuokit Europos parlamento rinkimuose, dalyvaukit Europos egzaminę, nuvažiuokit į Briuselį, atsakė 10 klausimų ir tada išsirinkit gerą valdžią Europoje.